Treneri, rungtynių pirmoji dalis, Vytautas pataikė 10 tritaškių, ar tokia salvė iš varžovų išmušė iš vėžių jūsų ekipą? Žinoma, išmušė, nes buvo geras pataikymas, bet kita vertus, kai mes jiem leidom žaisti, taip jie ir žaidė, nes nebuvo jokios gynybos, jokio pasipriešinimo, kliuvom už užtvarų, stovėjom man užtvarų. Aišku, jie buvo nepavargę pirmoji pusė, pataikė gerai. Akivaizdu, kad po didžiosios pertraukos jūsų komandos žaidimas tapo geresnis, pavyko ir sumažinti ženkliai skirtumą. Ko trūko tuo momentu, kai atrodo, kad įvyks lūžis? Trūko paprasčiausių kažkokių tai detalių. Biros prametėm 4 kartus iš pokrepšio, manau, absoliučiai laisvi ir manau, tokio lygio žaidėjai turėtumės iš pokrepšio. Nu, kitą porą atakų gan jie sėkmingai užvalė, manau, gerai pataikė šiandien Prienai ir nesakau, kad ten buvo visiškai laisvi metimai, bet kitą vertus pataikyti buvo. Derikas Lau sunkiai įsivažiavo rungtynės ir jo labai trūko, ar ne? Trūko, žinoma, kai jis žaidžia, tai komanda kitaip žaidžia, bet jis to 2 minutės žaidžia, to 2 minutės, nežinau, kažkur tai gal Havajose ar kur jis jau, nežinau.